Čia tie kapeliai, krumeliai, kelelis. Ir ten ta sodyba, matom, čia yra toks lauko kelelis. Lygiai už pusę kilometrų laukuose sodyba už kanalo. Ir ten tiltas per kanalą. Bet jeigu mes pažliugusiu po Lietuvos važiuosim, mes subuksuosim čia. O šita sodyba yra Kulpinėnų apsireiškimo vieta. Ten... Ir čia yra koplytėlė. Eina radija. Štai vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano įsčiose. Laiminga įtikėjusi, jog įsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. O Marija prabilo. Mano siela šlovina viešpatį. Mano... Liausime ir vėl greit batai bus dulkyti. Na gerai, sako Sviftas. Tai žabok arklius ir važiuosime. Ir iš karto lipa į karietą važiuoti. Tarnas, kaip, ponė? Negi mes važiuosime be pusryčių. O Sviftas atsako, beprasmiška valgyti. Už kelių kilometrų vėl būsime alkani, tai kam dabar valgyti? Va, mielas Petrarka, rašo tas popiežius Jonas Paulius I. Šiandien daugelis žmonių šitaip galvoja. Ir todėl, kaip sakiau, tas atidėliojimas rytoj dažnai priveda prie to, kad į tikslą nenueinama niekad, kad išnyksta išpažintis. Todėl popiežius Pranciškus, žinot, kad šeštadienį paskelbė, jog nuo gruodžio mėnesio jau prasideda šventieji gailestingumo metai, tarp kitų dalykų jis sakė, nesiliausiu primirktinai raginės kunigus būti tikrais gailestingumo ženklais, nuolat klausyti iš pažinčių. Ir prisiminkime, šventasis Jonas Paulius II, kurio paveikslas yra iš šitoje bazilikoje, įvedęs gailestingumo šventę 2002 metais, savo apaštalinėme laiške motu proprio, arba lotiniškai misericordiae Dei, ten apie atgailos sakramento šventimą. Labai rūpinuosi, rašė jis, kad visose bažnyčiose būtų sudarytos kuo didesnės galimybės atlikti išpažinti prieš mišęs ir per mišęs. Ir jau prieš per Kristų mūsų viešpatį. Džiaugiuosi matydamas Panevėžio švento Juozapo globos namų gyventojus ir dėkingas personalui, kad sudarėte galimybę jiems čia atvažiuoti ir Krekenavos bazilikoje kartu pasimelsti. Ačiū visiems, žinau, yra atvykę, matau, net ir iš Zarasų rajono, Vajasiškio parapijos maldininkų tikinčiųjų, iš Kėdainių, iš Panevėžio. Dar labiau džiaugiuosi mane arbatos sušilti. Ateinantį mėnesį, gegužės 15 dieną, čia Krekenavos bazilikoje, ne tik atlaidus švesime, bet ir švesime giesmių šventę. Tikimės, kad suvažiuos chorai, kurie...
Kas čia nužudė? Na, tie, banditai. Kas žudė? Kelintas metais? 45. Malonių šaltinių šitie prankysės sklaidė. Ir rūbus pakeitė, ir to bėga į savo. Va, ateikit. Va, karūnų išdėt, va, Kristaus galvo, va, Marijos. Va, taip. Va, Marija į dangų žengė ir kėlė. Barbina šitą malainį, šitą anstiką, šitą. O aš kirpau suknytį į vienutę. Į vienutę, tai aš visų bario savo katulę nutižvykau. Sak, aš nieko nedaru. Aš grįžti žiūt, moteriškė. Radai apsirengus. Ir jį man ką šneka. Sako, tu stovėj kur žiūrėk. Jis sako, oi, koks tavo gražu gyvenis, o aš reikia, kaip čia sako per gražu. Vyras sako, kad žmonės labai gražiai gyvena. Sako, tavo širdis graži. Jis tai pasakė. Jis man liepė. Jis sako, tu sako, stovėk ir žiūrėk.
Nu, jį čia va visur išpaikščiai. Visur, visur. Va, na, parodyt. Jį buvo toj didumą, tos nešyte, tos karyte, va, šyč biškį siekia. Tokia aukštuma buvo Marija. Ir robai vis apsirengo. Ir šitaip va pradarė. Šitaip va pradarė, duris ir išdarė. Ir jį dabar visur išvaikščioja. O kelinti metai tada buvo? 80. Birželio ketvirtą. Diena buvo, ne? Diena. Tai jie kaip grinai kaip žmogus apsireiškia, grinai kaip ir žmogus. 8 valandos buvo. Ryto? Da švies, ne, vakare. Tai vakare? Vakare. 8 valandos. Tai jie grinai kaip ir eiliniai visi žmonės, atėjo taip Marijai pas jumis ir viskas. Aha. O šia dabar jį visur, visur jį, va, ten stovėjo parodys. Rankys išklaidys, aš galvoju, čia gyvena gyventojai. O eik, sako, tėvė, paklaus, sako, ką jį ieška, sako, pasiklydų, sako, žmonės, nieks nevaikšta, basa. Ir Marijai nykštys trumpesnis. Viską, aš mačiau, jį man langė didelį ir buvo, ne, neuždengtus, atvirus buvo langas. Tėvelis, sako, aš nemanau, sako, tėvės. Dabar ir vienutė buvo. Ir jį čia dabar įėję. Pasakoja. Ir čia jo pakeitė rodelis. Ai, šičia buvo to. Va čia buvo papras tvorelo. Natvert. Ir va čia panavijų pasodin buvo. Ir to tvor buvo iš balesiukų paprastų kalb. Ir jį par tų tvoryti nuvėjo ant šagarį. Ir prie šitą namelę stovėjo. Nuo tą namelę atėjo šič ant tos tvoros. Ant šagarį ėjo ir paskiav atėjo nušoka. Ir šį čia sustoja, čia, aš čia pasodinau panavėjį, kur jis stovėjo. Šis pakeitė rodelius šitai vietai. Ir taip jis sklaidė rankį. Čia malonių šaltinis ir tu šuomį kasė. Tai čia Marija stovėjo. Ir dabar aš jums sakau, ais, čia baisė graži buvo. Jie tokie, nu, rūžau biškį, čia aš prisodinu gėlių žiliais. Nu, taip biškint rūžau. Baltus apsigaubimas ir ta rūžau srubelė. Ais, sako, aš pasijins tą mergytę, aš jai jokią darbelę neduos. Nu, nebegaliu. Koks jūs grožis. Tėtė, sakam, vyrus, sakam, aik, aš jau eis prie durų, nu, ką man jį neliepė, aik, liepė stovėk ir žiūrėk. Aš sakau, jo, eis, balą jo nemar. Ir dabar vietos jau pašokinėdam bėga. Bėga į tą obelaitę. O to šitą obelaitę buvo data mažus. Mat jau 30 dabar. 5 metai laiką praėjo. Ir jį čia... Va, ir čia šito jau davaitai. Nu, kaip žaibų metę, bliks, viskas. Ir čia buvo labai gražus altorius. Šitai papskritas. Ir aplink žvaigždutės. Kiaurai.
to šakva nudžiuva, nupjovėm. Buvo mažesnė to augalai, dabar jau kiek metų. Pauga. Ir ji čia tokias pat rūbas, ir širdis, ir par širdį kryžis. Jei. Jis sakė, kad aš nebegaliu žiūrėti į pasaulį, kiek žmonės, eina į pražūtį, į pragą. Tai Marija tiesiai šviesiai pasakė į pragarą, nes dabar būna pradeda tą pragarą įsivaizduoti, kad tai yra ne vieta, bet būsena ir taip toliau, taip toliau. Pragaras yra tikras, realus ir vieta, ne? Yra vieta ir skaistykla ir man dar nebuvo pasirodus, jį man parodė pranešimą, kad aš ateis, sako, ir... Kaip žmonės žūs, sako, kaip bytis prinadau sain, taip paini pražūti žmonės. Į man prašo, sakyk žmonim, tegul melčius, kam aš pasakysiu, visi juokit. Niekam nesakiu, aš vien tik melčiausiu. Melčiausiu du kolokį išdirbam. Čia atein ir į man šį, sakė, pastatyk čia kryžių. Čia prie šulinio, aš galvoju pasistatyti prie namą, o jis sakė, čia pastatyti prie šitą šulinio. Nu ir pastatė, tik į kuplitėlį statėm, tai va ten kryželį pastatėm, nu aš tą patį. Na ir... Tai va, į tą šakno gedą, mat va nupjovėme. Tai ant to šakos Marija buvo atsistojęs, ar kaip? Aha, va. Šiči buvo gražo, kodėl jį čia. Čia, kur tas viniukas dabar įkaltas, ne? Aha, grinai ant tos. Žmonės ėja, žinai, meldžiais, ne aš. Daug žmonių pagyja, kiek šiaip koplitėlą prinešė visos padėkus. Visi išmyrėjo. Ir tos paveikslus moteriškė atnešė. Panvežys labai bėga meldės čia. Nieko neklausdavo, atsiklūpį, eidavo ir čia keurai mat penkis kart. Manęs grįž prie Dievo, o jis nedras. Jos viskas išreikšti. Ką dar Marija sakė? Nu, liepė labai melstis ir... Lankyti ligonis, man nereikėjo sakyti, aš nu... O mačiutė, kelinto jūs gimimą esat? Metų? 1923. Tai dabar jums šiandien yra maždaug... 92-3 sakyti. O kaip šauniai. O da, jinai trečiu. Nu ir kaip jūs, ką Marija sako dėl mūsų tėvynės Lietuvos? Marija sako, kad visam pasauliu turi būti katalikų vienas tikėjimas. Marija žodžiu pasakė. Taip, vienas ir tie yra tikras. Visam pasauliu, kas tebe būti. Tada bus, sako, ger gyvent, nebereikės, ne kalėjimų, ne viena vagė nebebūs. Buvo žmonės visi, tikinčiai, rimtus. Jis sakė, kad aš meldžiuos, man vienas vyriškį šydin, jų buvo arbos, aš meldžiuos, kad nebūt ne vienos ištvirkėlis. Kad būt žmonės vis dorus, ne vieną vagę, ne vieną pijoką, kad nebebūtų. Nori iš Lietuvos turkilti visam pasauliu katalikų tikėjimus. O kokį Lietuvą? Pijokų žmogžudžių kraštų. Neduok dėdė. Ir Rusijai sako, greičiau atsivers negu lietuviai. Marija žodžiu pasakė. Nežinau, kaip bus. Meldžiuos, kad Rusija atsivers. Kam to žmonės kankin, kam reikia kankin. Turbūt laisvę, laisvę, o kankint vien pinigai. Nu, eik pas daktarų, neduot 300, tau nežiūri, eik lauk. Aš jau buvau ligoninė ir žinau, kas yra.
Aš tik melžiausi ir melžiausi. Ir jam pas, ir tas pasakė, kad šita man pjovė, pjaustė tris kart. Va, ačiū Dievui, dar vaikštė. Norėjo man papjauti, sako, nėra matyme, sako, man į Dievus laiką ir gyda. Supika daktoris, sako, tau Dievus gyda, sako, Dievus ir gyda man. Aš tik, aš jau gulom tą operaciją, ėjau paržižegnojo, jis pamatė. Dočiai žegnosi, sako, žegnosi. Paržižegnojo ir vedu. Šiandien ačiū Dievui vaikšto. Jisai gyda, sako, man tai Dievus gyda. Nu, dar močiutė, ką Marija sakė. Viską pasakė, ką Marija sakė, kad iš tamsta lūpų viską girdėtume, viską nieką nepraleistume. Na, daugiau nieką. Liepi labai žmonin melstis. Nu, ne viens nesimelis. Bažnyčios, tūščios, reikia. Tik aš įčiūrėjau pagonių kraštus. Visų gyvenimų, visų amžių čia niekas netik, niekas. Kiek čia buvo gyventojai, kiti išmyrikėti. Čia buvo o 5 gyventojai už tos upės, nebirvo lauks priks. Štai pusė buvo 5 gyventojai, nebėra. Ištuštėjai, vis. Tik aš va vien paliko čia, nes mano gimtinė Tiberčiūnos. O mučiutė, kaip jūsų pavardė ir vardas? Prisistatykit, kad visi žinotų. Žuvienė Bronislava. Jo, o šita vieta yra, kaip vadinasi, kaimas ir... Bajoriškių kaimas, o tą prieškimo vietą, kaip čia žmonės vadina? Niekaip nevadina jie. Gulbinėna jie, ne? Jie juokis. O Marija pasakė, kad čia bus antroji Šiluva. Ir kiek čia žmonių išgyja, vis numyvi. Aš nerašiau, bijojo, 12 metų buvo uždengt viską. Da vien sakė, mat sako, mane vis vaiką užnegūdė. Aš džiaugiuosi. Marija sako, ar džiaugiuosi. Džiaugis ir meldžiuos. Ir nereik žmonių pykti. Aš meldžiuos ir mintim labai gerai melstis. Piktasis nelent. Parši žegno krankos nemasok, mintim. O šitas vandenėlis padėjo daugam šitam šulinėlį išgyt? Daug žmonės. Daug pagyja. Tai mat kiek padėkų. Vien jau mergaitė visai nematė akim. Ir kokios brangis gėlis atnešė, čia kryžis buvo pastatyti. Vien tyčiojas, nu jį tyčiojas, ne tik ne vien. Ir brigadniks, o tvar pasakė, nelaimingas mirtis, nors mirė jis nelaimingas mirtis brigadniks. Kas tu pas tu šainu jį ir sako, tak mergaitė jau mirsiu iš Berčiūno, aš jį baisiai globojau. Tai, aš įklopis ir karbalo žančiu, o ta žiūri brigadinukas, gi niekam netai. Pat su mašinai įsimušė, nelaimingai mėgti. Daug gali. Ir dabar nieks nerašo. Va, viens baisiai jauns va pajokė. Pavardės nesakys. Vaikutį, sako, jeigu tu netikėk, bet nebėvrok, sako, tos vietos. Va, važiavo su mašom ir ištyšo. Nedaug Dievų. Močiutė, jūs prieš kelis metus kažkiek, kada buvom, pasakojot, kad stovėjo Marijos skulptūra ir rusų kareivis su automatu peršuvė per vidurį ir jį paralyžavo iš karto. Ai, jūs... ten Jūtiškios, kur yra. Jūtiškios, ten Marija, nežino, geradarė žmonės pastatė, labai gražiai, taip puošdavo jų kaimynai. Rusai. O jums mamytė... Rusai nešovė, lietuvis. Lietuvis. Rusai nelietė. Nu ir
nutraukė jam abi kojas. Negalim, jeigu tu netikėk, bet bjauros nereikia. O kaip tamsa žiūri dabar kryžių kalnė tą, nu tas pats žmogus, kuris buvo pastatęs Marijos skulptūrą, paėmė su kūjų, sudaužė jų pelį, sumetė į perį į protestantus. Kaip tamsa galvoja apie tokius dalykus? Ne, nugi blogis, blogis. Piktoje darbai. Nieks nenugalės. Prisikels, bet... Ne taip gal greitai, jau dabar ačiū Dievui jo keliame. Ačiū Dievui, negali atsidėkoti 100 kartų už Marijos radiją. Kiekvien dien gal šventmeš išklausyti, kiek gražių pamokinimų. Ne vien žmogus nesiklauso. Žiūrint tos piktus. Televizijų nebežiūrėkite. Seną liepę sudaužyti. Aš į blogį niekad nežiūrėjau, ne. Man bažnyčių viskas ir man sekės, ir kolikis dūmė, laiskit, sako aš. O, atvaizdys, bet nešreik išklausyti. Ir kunigai vengia, ir šešiom laikė mešis. Sekmadien, kada taip, aš visad bėgu ir visad suspėjau. Ir tuos gulbinėms puošiu, tų bažnyčių statėm. Ir dėjom pinigus, ir kapinį tvorų uždėjau, aptvėriau. Aš atras pat Dievų. Turta pinigų neparodys Dievų. Tai geras darbas. Be gerų darbų niekis. Aš visų gyvenimą. Daug žmonių nuglobojau, turėjau arkliukų, išdirbdavo jam, sakydavo, kad kiek tau reiks mokėti, man nič nieko nereikia. Aš vis kiekvieną dieną paėjau apie Kristų čia, meldžiuos, te kryželių kiek, čia vis. Koks gražus Kristus, kaip tikras dėvuliukas. Kristus atveži žmonėjai. Gal aš trumpiau? Ką mama dar nepasakė, Linutė? Nežinau. Kažką dar nepasakė, tai viską žina? Viską pasakė, ką matė. O kaip atrodė Marija? Ką? Kaip atrodė? Kas, Marija? Nu, kaip moteris, kaip plaukai, veidas... Akis. Nuostabi graži.
Tokia grožė, kad negaliu apsakyti. Akis mėlynos. Ir va, tos va, lenutė panaši Marija. Kaip lenutės plauksų. Ai, vokai. Ne. Va, taip, tos akytis. Kaip tik. Dabar nieks nebesimeldžia, nieks. Meldžias, mačiasi. Biški meldžias. Pakaimus. Daudžgirių nuo pat pradžių. Mano mamytė tarnavo, nesimeldžia. Viena. Sigalvai. Aik baldas tu. Tvorų vien moteriškė supjaustant gabaliuks ir žmonim išdalyma. Pamačiūti tamsą, žinai, kad mumis viskupai pratina jaunimą kryžių nešti be kančios. Didelį kryžį nešioja dvi lentas perkaltas į bažnyčios visas. Nu kaip tau atrodo, kas čia dedas dabar? Nežinau, kunigai liepia. Viskupai liepia. Nežinau. Ar gali kryžius be kančios būti ir išganyti žmogų? Ar gali nuo pikto apsaugoti dvi lentos? Nežinau. Tai kaip tas kryžis padaryt? Kam tokį sunku? Reikia. Daug žmonių reikia. Oi, ne. Ateikit. Aš jau viską papasakot. Ateikit prie kryžiaus atsistos. Nebėra jau, kad jau žmonės. Nufilmuos prie kryžiaus. Kelšis, bet net ir greitai. Ai, kur tu padarysi? Man mes šiandien šantant abud padirbant tų kryžių ir pastatant į priešų. Kaip Marija, tai kaip su kuplėtėlį statėm, tai va šį čia atkėvą. Čia. Marija žodžiu, čia bus antroji šiluva. Bet nepasakė, kada. Kad tre žmonės melsis. Įtikės šitų vietų, vis sako išgelbės Marija. Ir vis pagyja. Ir mat padėkos vis, bet dabar vis numyrės. Kaip 28 metais apsodint, tada tu kėlas. Aš 14 metų vada ir man buvo Marijos šito viet parodyt, kad tu čia turi ateit čia gyventi. Mano netoliu va, buvo Lepšiūnė mama čia. Tėviškė dabar jau sugriau. O vyras iš kurio krašto buvo? Irgi kaimynystėje gyveno? Ne, šitai vietoj. A, jisai čia gyveno, aha. Jūs ten ir jūs čia atėjote gyveno. Aha. Man buvo pasakyti. Buvo pasakyti, kaip mano vyru nukankint. 40 metais apsivežiu, nenorėjo, man tėvelė išvarė. Labai buvo tikintis vyrus, nuostabiai tikintis. Ir geros dušos labai buvo nukankinti. 45 metais nukankina, palika du vaikiukai. Ir man Marija pasakė, kad atauks tėvelę ūgį, 15 metų joniukas buvo varot. Ir jis prigers, jis, aš jau sako, kaip Kristus kentėjo, mano vyrus labai žiauriai nukankino. Dėl mano, subadėtas, išpjaustėtas, galvas sudaužyti, penkios žaizdos.
išbalės ir nedaug dės, kiek reikėjo pagyventi. O aš verkti negaliu, man širdis plyšta iš skausmą. Močiutė, tamstai rusus ar vokiečius pergyvenai? Kaip jūs abu vertinė, ar jie panašus? Kas? Nu, buvom prie rusų, dabar prie vokiečių esam, įstojom į Europos Sąjungą, nu, praktiškai į Vokietiją įstojom. Nu. Kad ne, nu, kad nėra atsikėjim. Kas, kai įstojom, ne, aš neįsivėsiu gal. Nežinau, kas čia. Nuo pat pradžios pasaulio buvo baisios kančios žmonės, mūšė rykštin plakė. Buvo man mokytais išaiškiai, mokyklai. Viskas vietos to, ir saulą, ir mėno, o mūsų, nu ką jam tišvis jau. Minulį, žemę, niekokio žemės. Dievus pasaulis sutvėręs, kūrė gražiai, kūrėme. Gyvent viens kitų, gerbtis padėti, o kas dabar žudinės. Niekas nebesiklauso, niekas. Praeisim prie bada, prie marą. Ir dabarai žmonės ir žodės. Kaip mums šitų kiemų jau gal 5 kartų skatavo. Pažįstamus. Su šuniu kiek mūšė, šunienė buvo visų amžių ligot. Ir šunis buvo už kuris ateisim to šunienį. Šitas žentų Varžinskų užmušė, va. Tas šunienis vyrs. Ir tokių žmonių žmogžudžiai negalėm ne šventuos kapos laidot. Yra ne krikštis kampas ir laidot. Kas neįn bažnyčių apie. Tai ką tau nereikia, tai kam tau reikia su šventu kapu? Taip turi būti. Nu ką, nu ką dabar, dabar jau kas bus. Su manęs papjaus žmonės. Kiek aš iškankinu, tu moki. Va, ai, mašins minkant, viskas, va, špyk panosi. Kad tik darbadienį neišaikvotų. Ir gavus premijas, jie tik gavo, negavo. Nelaimingom mirtim vis numirė. Nelaimingom. Į klebonus vieną nenorėjo visai laidot, bet tik pasigailėjo, ką prie bažnytėlės jie statė. Mes su bažnytėlės gubinėnos mūrijam statėm, ėjom, aukavom ir iš molio nulipdėm. Pamatų baisiai gražų. Nu, stiprių padarę. Nu, kaip dabar bus. Ir dabar išgražinam, apmūrėje aplytų. Jau mėlis amžinatūrės nykštis apmūrėje. Žmonės dėjam aukus, parkam plyt, o mano žmogus visų laikų dirba. Pri bažnyčios ir pri bažnyčios. Ir nesizraukė. A va, doktė netik šitą. Vienu poduku aš turiu, nu pasmerčiu turėsiu. Turėsiu vainikų, kiek į mane keik, kiek į loja, jau visų žemį pasijėmė. Jėmikis vaikė. Aš atsipraginėsiu. Ojojoj, ko jai padarys? Da pasakiau, ką laimut per šį žegnuką užryką mane. Aš labai dabar įsigasiu. Atrodo, nebijau, bet va. Nervus pasirinkti, šitiet aš išrankėm ir koks amžiai. Nu ir, teku padarys visų vaikų meldžių, kai jis sugrįš. Marija atsako, jį negrįžo ir negrįš, jį atgailos nikad nedarys. Jį reikia nieko neįrš, daug galvo ar numirė ir kam pasakojys. Kai yra pragars, kai stikla yra ir dangus. Ir man Marija parodė, aš prašiu, tai jį nebuvo pasirodys, man pirmą jau parodė. Kad aš jums sako, nerodik man namais, bet sako, nebijok. Jį man visada vadin moteriškė, nebijok, sako moteriškė, nieks neįsidėk. Dabar parodė jį man, nieki pragars, reikia žmonės nuogi, plik. Ognis pur.
Православие, да, я ноги Мария шизем, сторонкицу съем, кад язык Мария. Мария пасатя, юс, анжамес, гиданас, манес не пожинат, не матат, не гарбинат. Кэт, кепшица и сетельня теперь будет, сакаш юм нека, нека не гарбинат, ничего. Лавар породит скайстихов, скайстих лавира, да угнес, бед носове корштве. Jisai, skaistiklas, kiek jau devulis, nu tai par maldus galiam išsivaduoti. O šitą į dangų, o dangui koks gražums. Aš gan ir visas bažnyčios ir Vilniuje ir buvus gražuos. Tokia grožė nebuvo mač, koks dangus gražus. Viską man parodė ir paskiau po kiek laiką matvar ir atėjo po mano kiemelį išvažiuoti. Kelintam dangė buvo, kaip tas dangus, pirmas, antras, trečias? Labai gražus dangus ir gatų. Man sakas, iš tūkstantį metų vien dangai ir vien. Žmonės, nu, angelais padarti, nu, žvaigždutės. Čia buvo ateis pas man, aš tiek išvedžiu. Par visų šventį atėjai, mano šitą virtuvį. 1200 sėdžių, padėkoti, aš tiek išmenčiau jį. Aš darbų dirbau koj, pasižegnojau, mentim baisiai gerų melstį. Nu ir sakydavo, nu kas par tu šumėni, kad jį visur suspėjai padirbti, atein visų šventį. Lionu, tu prisėj, ryšia, jos gal ir apšalo. Ir kur toli, 15 kilometrų tas kolakė sudydėtus. Nu vaik, atlaik, padirb, brali. Aš jiems sugyšiu, o tai visų šventė, 3 dienos melstu. Aš einu ir melčiuos. Mano viskas padarysi, va pyk, sako, tai kepšimė nepadarė ant mandratų. Nu padarė, dabar jie vis numyrė. Jie tik reikia apsitaisyti, Dievus nežiūrės į drabužį. Dievus žiūrės į žmogų širdį. Nors buvo šitiek ties, ir tada aš visus, man Marija dabar pasirodė su šito jau 4 kartus. Panvežį pasirodė, tokios mergaitės amžinatės jų įmyrus, ta mergaitė, o ta Alvieta. Atėjo aš kiek griebi, nors pasaugė, kad panvežį stovėjo stovylus, Lenins, kas tai pastatyti. Sakė, pas nugadant, sako, iš kur tu žinai, man Marija pasakė, nori, nu nešė. Kartinavis, visur, visur. Nu va, Jurijus Andropovs ir dabar va, prašo maldos ir maldos. Na, jis buvo ar karalius. Ir jis mirė vasarę par paliūtės dienų, vasarė 9. Ir jis mirė, kaip klebons vaikė mišis. 6 valandom laikydama klebons. Mišis amžinatės, nu nuostabė turėjom valančiūnų gerų kunigų. Nu ir pipirus labai gerus klebono. Jis laikdavo, kur ką nagryč, šaukdavo, suveškit, vis suveikit švent mišis, atvažiuodavo laikyti. Kas 2 kilometrai turi, kad kiekvien žmogus ateitų šventas mišis, nu ką tai mėgsti. Jis dabar meldžiasi ir aš už jį labai meldžiuosi. Jis ir pajokaudavo, nabaks, kankinys 10 metų, kalėjimis išbūvis, nabagėlis. Meldavom, Dievus visur neplaida, neplais, ne viena. Tik šaukinės, melskinės. Ir nesidžiuokim, aš nesidžiuokim, paprastu, paprasčiausiu. Aintinajus, kiek aš ligonių lankiau. Vyrai buvo mano nuostabai, pamaldus, viskun pometis mokėdavo.
Bet angai jis nebuvo ta. Dirbi ir nedžiuos, ar dirbi ir nedžiuos. O tos moteriškės varo pasak. Aš nesiklausu. Visiem padėt, mato, kur kokios nuskriaustos, senutės, nebegali. Ai, tik pas man, sako, dirbti. Tėtos gydos pyks, kuo tau daugiau mokės. Man sako, jokia užmokėsi nevyki, jokia užmokėsi. Visam, žinot, jis numirė. Ir dabar jūs tikėt, netikite, tai sielos ir prašo. Ir pats jums sako, vardu, pavardį, aš toks ir toks. Prašo pasimelsti. Man nesam. Akits, ai, už mane vienu, už vienu, šitok vienu ir moteriškė. Klebom sakė, tur numirs nematys Marijos, niekam netik, tik grūdka negan pinigai. Ir gasau, su pinigais dangaus nenupirks, tek su gerais darbais. Su gerais darbais ir viskas. Amen. Tai čia pernai? Ne, dabar. Dabar buvo? Ne, kiek įvienus metų. Vasario. 12 metų. Prieš 12 metų. Vasario mėnesio. Žiemą. Vasario šešto. Kūnėm skalindavoje, mes ruošėme. Nieks nėra. Valka. Dabar ta valka susijęta. Tai va, reikia iš kambarys nešiuoti. Paskiau. Kiek šis kiems išdukims, kaip žiūrovą sudegytų, nedaug dėl. Kaiminystė atsigyvena. Vis bedėvė. Niekam, ne tik niekam. Numyri. Ale ir kintėjai, ar dabar jie kinti. Kokios kablerius nešiuot, rudy yra ir balti, net skirtumą, ne? Aš medalikėlį nešiuot. Medalikėlis geriausiai. Mažiutę aš išlankiau Jėzus aš ir dėsime. 95 laimingos mirties. Medalų kalbant po mirties. Nekaltą Marijos širdį, savo vardų darbų skantėjimą, atvyjimus, savo nusidėjimą. Mažiūt, jį privaidė man išpažinti 8 metų. Ir tas Grinčenko palaidotas kinesas ir vyrė. Taip pat didelis kraujas spaudinis jam buvo. Ypatingo, ne taip, kaip paprastam žmogui. Nuo pat vaikystės. O tai jūs nuo mažens kažką gal angeliukus matėt, nematėt, šita, o čia mažytė, mažytė. Aš žydų nekinčiu, maldaknygiai, brolė nepaina. Pasantrų metų ištryniau ir raidžių neištryniau. Gražių. Ir tu mane atras, kur žyd galvų nutryniau. Nu kam devulį kankinti? Nu, mat, kiek proto, mamytė paskiau sako, kiek tu vaikia, ką tu man mamyt nepasakoji, kad jie negyvus, nu, tiek tą metų, pusantrų metų bus. Nu, pat vaikystės aš. Aidavo į krimšynų, prašydavo Dievą, kad ši bažnytėlį, pabėžėte, ne, mes krimšyną aparatą, jau giberčių nuo aš kaimį. Kai gimiau sakydavo, nu kas iš tas mergytės bus. Dabar aš niekur nemokint. Ir pasiūs gražiausiai. Ir pinigų neims. Ir šalks labai gražiai savo. Ir mes. Ir va kiek dirbų pridėjo iš tų siūlų. Kuo aš jiem aš supratau. Aš ir Dievą. Man Dievas pasako. Visku jis. Aš niekur nemokint. Va, Arūnas, viską aš... paimu, viską padaro. Arūnas, viską padaro. Aš jį stebiuosi. Viskas iš Dievo. Iš Dievo viskas. Ką tu moj, nu vis valdinė, tai pamata, reikta, kiek aš pridirbu. Parain, akis nebegal neatsikvėpni nieką dien dienų. Lenai ir lenai mintingi, pašyvai dulkės, baisios dulkės.
А нека не было, мачутелем зала, та жибала не было. 3 литра носит, только весу жену сижили, а дарба долг. Светиму принешти висвальдинити, котрам сюлей мен, так як макеть, не рік ніяк. Не рік мені, виску дорізали жди. Старий, нернакті не ніяка, мені ракепер, аж не гали жних ніяка. І ргоку керту. От, войки мажучі. Мамуця мене була білюгот. І шітані. Ну і біржу гірю до Гоку чертам, не катикось не мутіє. Да, ладзві не приєм, таке б он бута, не кишвачвась, річці не кимутіє. Віско дірбам де кордеку. Дірдеку, добар хоч мана пензій мажуця, чи так дірбам, шпів паносу. Дєв швайміс, маню щас. Va, ne dekretinių negavau surenuti vaikščiojo. Ir dirbo lik paskutinį dieną. Nuvažiavau Biržos bažnyčio. Iš bažnyčios ir susirgo. Ir va, Biržų ligoninį pagimčio. Ir visą. Ir man kokie tie gerus. Tos primėjus buvo. Ten 5 buvo. Tos kitos veikį, keikį. Niekam netik, niekam nieks netik, aš vien tikinti kur. Tai ta priėmė ir pasakė, kad aš pagimčiau Linutį, sako, pirmutinį be moteriškį sutikau, kad ką vaikelį paržegnuoja ir pamačiava, visos keikės, juoksės. O aš ne, ir Biržos pakrykštė, ir vairuotojas. Sako, vyrelį, paimk mašinų ir, nesakiau, jis pats susiprata. Ir sako, pakrykštikė, šlyvoninė. Ir man ten, aš man dienas palaiką, 9 jo laikė, man 9 dienas ten laikė. Ir kokios jos geros, aš geros. Nu ir šitą, taip ir padarė, paėmė kūmus. Vienas broks vežė, tai nuvėjo per krikštą tėvų būti. Vienas buvo brolio mergaitė įdyti. Jau 16 metų ir nuvažiavo. Jau manęs parsivežti vyrus. Labai obalių tad buvo daug. Nuvežė tom slaugimo obalių apdalyną. Tas vairuotojai sako, ne, ką važiuojant bažnyčių krikštą, aš ne, man iš darbą išmet. Nu, tai to, ką gumė nusineštų vaikelį, tai tas jau atvežė, čia kevalį švap, lik tiltelį atvežė, atėjom pėščius, va, katalikė, katalikė atsivežė. Kodėl ne, kodėl tas vyrus baisė, koks nuolankas geras. Ir sako, kaip su tokiu paėmi, aš jiem išsi, va, ką šiandien davė, buvo labai daug vyšnių. Ne, aš neimt, neimt, bet pinigų savo aš duočiau, šiandien daug man gerą darį. Aš davant, koklis, pryts atvežė, taip ką aš rokuoju. Brunytė, ar kažkokiu patirčiu, va, kas buvo tokio, kad ko no, jūs negalit papasakot mani kitiem? Mani išvarė iš vyra, jau 40 metais, 18 metų save jį reikia mokėti pagalius. Aš nebežinau, ar 200 ar kiek, aš to nepasakysiu, kiek reikia mokėti. Nu ir mamutė tėvelis ir šitoks berniuks rakojčiai, va šnikščiuos, dėdė paliekščia. Jis ant varžytinių, per ką seniau labai daug, ant varžytinių. O jis jaunas buvo tik 20 metų, o man 18 metų da nebuvo suveikti. Man vasarė suveikti. Nu, man ir išvarė, taip ir nuvėjo tas. Ir tas darčkai. Ačiū Dievui, ką kaimink buvo. Devoto atvedė kunigų ir savo vyrą drabužiais aptaisė vašytės. Ir pakalbėjo. Ir mums jie išvarė.
O mano vyras buvo be galo darbštas, be galo pamaldus. Gerą ir gerą darys. Rukoj, mano gryčio, cena aš nekščios, nieks netik, vien televizorių. Aš nuvėjau kultinajos, kaip šnekščios, jis nusitarau, įsigundo, aš tokių žodžių negirdėjau. Tai kultinajos, kas čia per tokius žmonės, tai tok da vien buvo ir vada susižūdė, nužūdė, vada jiems sugrūvo netoli. A jūs kokių sapnų nematydavot, kažkokių naidavo. Sapnų ne. Nesapnuodavot? Ne, sapnų aš nesapnuodavot. Jums tik tai kalbėdavo, Marija. Jeigu regi, tai buvo regi, tas bus, tas bus. Regėjimai būdavo? Regėjimai, daugiau nieko. A tai regėjimos kaip ten būdavo, Marija? Ir žinojau, kad aš, kad mano jis bus kankinys ir žus. Kaip paneliukė, pusantų metų. Žinojau, visku žinojau. Nu ir nukankinys. Ir kai buvo, ir jį dabar... Karuomenė išaukė, mano broliuks išėjo, senelis, senus, mano tėvelis buvo sveisti, kad aš ir paveldėjim. Arsė pats įsimokina ir muzikalus buvo. Sako, aš ne vieną neišmokinu, siūt, kada aš mokysiu, seniau būna po savaitį vestuvės. Leiti paprastai, tenajos jau viskas būdavo, bet jau. По савайте, ир он бажничу важуат, су маршер. Пацы симокинам, он смуйку сгрудава, пенялись ману. И ноль селейс буа. Саку, теги, кто не вена не ишмуги, когда ишла гашмуги, скама не ира лыка. Дар ё мяс буам, шита. Кек ё су вайку буа? Трис буам. Мролис буа, ё нюк сварудс. Ir sėdžytė Elžbūtė buvo, 4 metukų mylė. Kas dar žmonės sveri šitokių kodikėlių, laimingus, galybų, ir globė, baisė buvo jinai mandrį. Skarytis nešios, aš nu pat vaikystės baigė, plaudavo, ruoždavo, ir kad 6 metukų aš 2 karį pamelždavo, 2 buvo. Viskų mokėjau, uorį sumindavo, vežėmus. On stalo kaip kuldavo, sakydavo, evai tai čia mergaitį laistė, jiems laidėjai, sako, aš visų dienų išlaistė. Nu, kitos verčinę mokas. Taigi reikia gražyti. Nu pat. Šitė. Sako, tik aš sako mokas, man tai niekur neėjau. A kaip tie regėjimai būdavo? Dažnai, nelabai dažnai? Kažkų Marija pasakydavo? Visad jau pasako. Dabargi sako, kad bus vais mars. A jums senai šnekėjo Marija? Na, dabar visad. Nesenai? Tad prieisim, nu tik kuk dabar žmoniai. Va išžiūrėt kuk žmoniai. O jim žudyti, ką? Viso nieko. Ir nieko nėra. Ir gal, išdaužia šitokios vangs dydės, išmušė. Išdaužia su lindaro, kai sako, gyvats vis tiek užmušė. Minutė sako, tai kur dabar daryt? Sako, vaikė, ir ką neklausė? Sakiu, kad atais. Prieš savaitį pasakiu, kad atais tokie ir tokie. Ir šitai, nu kur? Už prieš melčiuos, dieve, ką ne, vat ne viena bloga žmogus. Duok tu jų, paimk juos, kur nori. Savin labom, niekam netik, juokit, laksta, pilkė susidėjai, juokit. Aš ir pasakiu vienai, sakau, čia verkti reik, nesijuokit. Iš tokių žmonių, kuo jūs juokitės, jaunieji, vaikšto, kokite jaunieji, va tuk dar geris. Tėvai buvo labai pamaldus, to žmonė verkė ir jis tau šiandien ger.